Man labai malonu gerbimieji žiūrovai pristatyti seną mūsų laidos ir mano bičiulį profesorių Grybauską, kuris labai daug žino apie mūsų organizmą, apie biochemiją, apie visus hormonus, kas ten vyksta ir kas turi vykti ir kas neturėtų vykti, nes labai rūpinasi, kad kuo mažiau mūsų sirgtų širdies ir kraujagyslių ligomis. Ir gerbiamas profesoriau, mes pradėjom tokį ciklą laidų apie smegenų sveikatą. Aš jau nusipirkau tokią knygą Japonų sveiko ir ilgo gyvenimo Biblija. Ir atsiverčiu pirmą puslapį ir sigamatau. Iš daugybės maisto produktų NATO Japonijoje laikomas naudingiausių matys atgaivina smegenų ląsteles. Taip, Japonai yra išskirtinė tauta. Išgyvenamumas užima aukščiausią vietą, pirmą vietą. Jie gyveno vidutiniškai apie 80 metų. Japonijoje yra populiariausias sojų produktas, tai yra NATO. Padeda išgyventi ilgiau žmonėms ir išvengti labai pavojingų ligų. Tarp jų galima dar kartą pasikartoti, tai yra galvos smegenų insultas, miokardo infarktas, prostatos vėžys, endometriozė ir dar kiti susirgimai, kurie yra būdingi Lietuvos populiacijai. NATO kinazė, tai yra fermentas, kurį produkuoja bacilius NATO ir yra pasižymi išskirtinių poveikių į mūsų kraujotaką. Tai galima kalbėti apie galvos smegenų kraujotaką, galima kalbėti apie širdies ir viso organizmo kraujotaką dėl to, kad mes pastoviai gaminame mažus krešuliukus, kurie cirkuliuoja, kurie paskui ištirpdami yra plaučiuose daugiausia ir patenka per visą tą sistemą į arterijas, jau švarus išvalytas kraujas. Tai jeigu mūsų apsaugos sistema, tai vadinama trombolitinė sistema žmogaus, veikia normaliai, mes nepatirsime jokių problemų ir tas kraujas visada pateks į organizmą mūsų išvalytas ir švarus. Trombolitiniai fermentai, kur NATO kinazė pasižymė būtent tokiu poveikiu, jie yra naudingi, tirpinti trombus, jie yra naudingi tuo, kad padeda mūsų organizmui išsivalyti nuo krešulių. Jos vartojimas palengvina sumažinti kraujo spūdį. Yra studijos, kurios parodė šitą. Jos leidžia sumažinti endotelio, tai yra vidinio kraujagyslių sluoksnio lipnumą. Prie to sluoksnio neprilimpa trombocitai, neprilimpa eritrocitai. Sumažinti klampą kraujo. Dėl to kraujas gali labai geriau praeiti pro visus kapiliarus. Vienintelis dalykas, kas yra labai dar svarbiau, tai būtent trombų tirpinimas. NATO kinazė veikia lietai, bet labai stabiliai. Štai aš matau netaspino pakelį. Tai specialus medicinės paskirties maisto produktas, kuris skirtas tik mitybos reguliavimu, esant kraujotakos sutrikimams ir padidėjusiais trombų susidarimo rizikai. Ir be abejo, man labai smalsu sudėtis NATO kinazė, apie kurią jūs taip šnekate gražiai. Tai kaip jūs vertinate šitą produktą, kurį jau laimė gali įsigyti mūsų Lietuvos gyventojai? Nataspino pagrindinė veiklioji medžiaga ir NATO kinazė. Tie žmonės, kurie turi problemų su arterinė ar veninė kraujotaka, pavyzdžiui, jaučia senokardinius skausmus. Jaučia galvos svaigimą, jaučia ūžimą ausyse, yra padidėjęs kraujospūdis. Tai tie žmonės gali turėti problemų ateityje, bet jeigu jie pradėtų vartoti NATO kinazę, tai tos problemos arba bus atitolintos, arba jų iš vis neįvyks, neatsiras. Taip kad manyčiau, kad nataspinas galėtų būti rekomenduojamas visiems ligoniams, atsiprašau žmonėms, kurie dar nėra ligoniai, turintiems rizikos veiksnius trombozėms arterijose ar venose. Tai galėtų būti naudojamas nepriklausomai nuo to, kokie kitokį gydymą jie gauna. Aš norėčiau vartoti nataspiną tam, kad neatsirastų pas mane jokių krešulių, trombų ir panašiai. Tikiuosi, kad jų šiuo metu dar nėra. O vartodama dabar galėčiau save apsaugoti nuo šitokių dalykų. Nataspinas gali padėti prailginti mūsų gyvenimą arba bent prailginti normalią smegenų veiklą. Taigi, gerbiamas profesoriau, mes galim pasidžiaugti, kad gaminamas šis preparatas, galim pasakyti, stebuklingas preparatas, yra Lietuvoje. Taip, jis gaminamas Lietuvoje kompanijai Valentis. Ir vartojimas yra labai paprastas. Viena kapsulė, va tokia kapsulė per dieną, užgeriant stiklinę vandens.
Ir profesorius kaip mane tikino, aš jau juo tikiu nepaprastai, tai tikrai pradėsiu nuo šiandien. Tai būtų labai naudinga. Jau seniai yra žinomas ir tyrimais patvirtintos šios natokinazės savybės. Teigiamai veikia kraujotakos sistema, kraujo tėkmė ir jo klampumą. Padeda palaikyti normalų kraujo spaudimo lygį. Padeda slopinti trombų susidarymą bei greitina jų irimą.